Laidą remia Vivus LT, patogi paskola. Kai yra atlikti tam tikri darbai, apskritai yra labai svarbu pasidžiaugti. Tai liga trunkanti visą gyvenimą. Susirgus su šia liga reikia keisti gyvenimo būdą. Svarbiausia yra ne ko mokyti, o kaip mokyti. Ir šiuolaikiniams vaikams ankstesnės metodikos jau netinka. Pasimatymą jums skiriu šeštadienį, lygiai 10 val. Laidoje padėkime augti per BTV televiziją.